nežinote? Kaip čia su atsiskaitimais pas juos? Tvarkoja laiku viskas? Nieko nežinom. Aš tariausi su Boleslovu skambinau, sakė, turi ateiti jau laiku, bet laukiam pusę valandos. O jūs kas, dirba čia dais, ar kaip? Aš tai direktorius firmos. Mes tai ne. Labadiena! Labadiena! Aš jau palaukit. Sveiki atvykę į video zoną. Aš jau palaukit video, kur čia... Ai, prašau, akinis pateriojau. Ar jie yra, va, jūsų akiniai, užsidėkite. Oi. Tai nereikalu gerai, kad visi susirinkam, užeinam visi. O aš aktoriai norėčiau. Va, aktoriai. Tai kad pas mane firmos valytoja taip atrodo. Jinai dirba Latvijoje, vaidino, aš šitas pas Nekrašą vaidino aktorių. Jie labai geri aktoriai yra. Užeikime, jūs nepasigailėsite, užeikime. Nu, žiūrėsite. Čia taip kukliai įsirengiama. Čia Bagati Termiradai. Čia Bagati. Scenarijus kaip tik yra atšvietėma. Parodykit man. Susipažinkit su scenarijum yra, va, įračka tekstas tau ir čia spec priemonė. Vaizduoju, kad pas tave virtuvėje, kaip pas Nevaleiką, užsikemša srutam kriauklė. Tada tu labai susirūpini ir taip labai tau blogai ir tu tada sakai šitą viską. Perskaitai išmokai tai sakyti. Tada biškelį aš sėdu. Pasikadruosiu, nes čia esu ir operatorius pas mus. Master na vse rūki, prašom. Oi, kokia bėda, mano kriauklė užsikimša kaip visada. Tu turi kitaip šnekėt, šnekėk šitai, paimi šitą ir sakai, daugiau ugnies reikia į savo tekstą įsijaus, kad ugningai. Oi, bėda, mano kriauklė užsikimšo kaip visada. Šitas geriau, va, kaip jūs. Jūs man paskui pakšnuoja, tai aš čiulikasiu į pirštą. Šnekėk. Aš paleidau kamerą, šnekėk dabar. Oi, bėda, mano kriauklė užsikimša kaip visada. Boleslovai, aš labai nepatinka man šitas fonas, žinokite. Mes ir praeitą kartą šnekėjom ir su žmona šnekėjom, kad nelabai gražiai atrodo. Betgi čia virtuvė. Matot, mano tikslinė grupė yra visai kita, o šita reklama rytų rinkai. O čiagi labai prabangu. A, tai kita virtuvė. Nieks nepirks tų prekių pas mane. Šita virtuvė, šita dabar. Sakyk tekstą. Šipsokis kaip misteris perfektas, šipsokis. Šipsokis, šiek. Į kamerą šipsokis. Ir išdėkti taip. Ne bėda! Misteris šitas prietaisas padės visada! Va taip pasakyk. Boleslovai, aš bijau, kad labai daug žmonių įsigas, žinokite. Nes čia vis tiek reklama yra ne tai amžiaus grupė. Suprantat, aš patarimus, mano žmona ir mano firmos darbuotojai davė man tokius patarimus, kad labai norėtų... Mes taip pat pakeisim scenarijų. Sakai taip, ne bėda, šitas prietaisas jis padės visada. Prašau, sakyk. Ne bėda, šitas prietaisas padės jums visada. O žiūrėkite, šitą klasikinę muziką bus galima uždėti kokią nors, nes man reikia, kad solidu būtų reklama. Gerai, muzika ir sakyk. Ne bėda, šitas prietaisas padės jums visada. Su muzika iš karto gerai. Gerai, dabar kartu stojat, filmuojam. Atsistok arčiau, Petras. Arčiau, biškį aš pakadruosiu. Dar arčiau. Kaip tu atrodai, palauk, biškį reikia šitą. Va, dabar geras. Ponas perfektas. Jis kažko man panašus į tos daktarus tokius. Koks jūsų vardas? Petras. Petras, daktaras Petras. Galėčiau jūsų pasidaryti pirmas veido. Prisėskite čia gerai. Na kągi, motoras. Važiuojame. Oi, kokia bėda, mano kriauklė užsikimša kaip visada. Ne bėda, šitas prietaisas padės jums visada. Firma Simfonija. Švarios simfonija. Gerai, viskas gerai, bravo, labai. Mes prijungsim, Petras, sakyk tu tylėk. Švaros simfonija. Gerai, viskas nefilmavom, gerai. Ačiū labai, aktoriai labai gerai buvo. Tai su atsiskaitimais tada mes kaip ir tarėmės. Žinote, mokesčiai man grinais reikia. Eikit, išeikit. O klausykit, aš dar sugalvojau tokią idėją. O gal perfilmuojam? Ne, mes viską nufilmavom. Aš pagalvoju, jeigu ta moteris sakytų atvirkščiai su tuo žmogum, nes jis, man būtų, žinokit, gal geriau, gal perrašom. Ne, žinokit, jūs pasirašėt pats po scenarijum, aš negaliu daugiau.
Nu, tai į restoraną kviečiu, aplaistyti viską, žinokit. Sumokėkite grinais, geriau būtų, nes tie PVM-ai, žinot. Tai aš grinais ir taip. Tai jums į restoraną kviečiu jūs tada. Vis tiek jūs gal pavalgysim kur nors. A jūs tokia, aš pafilmuosiu dar atsiminimai, gerai? Nu, Ai, ką aš čia filmuosiu į restoraną? ne tada. Oi, kokia bėda, mano kriauklė užsikimšo kaip visada. Не беда. Šitas prietaisas padės jums visada. Firma Simfonija. Švaros Simfonija. Vlado švara jums padės visada. Firma Švaros simfonija. Ačiū, Vladai, gerai bus.